Būkite pasveikinti įsijungę tiesioginę transliaciją iš galimai didingiausių Lietuvos krepšinio lygos rungtynių lygos istorijoje. Didžiojo finalo serija pasiekė savo kulminaciją. Mes Goranas ir Evaldas Kairys prieš Isaiah Taylorą, Tomą Dimšą, Arną Butkevičių, Edgarą Ulanovą ir Kevarijusą Heisą. Iš karto galima buvo pajusti, kad Žalgiris turėjo žymiai daugiau laisvės atakuojant ryto krepšį. Taylorą kokios sudėtingumo metimas. Sako, pelnytais taškais. Pulti seriją žaidžia Taylorą. O, geras pažas. Koks Fridrichsono perdavimas. Fizinė kova, ryto gynėjas stengiasi neleisti žemai statyti užtvaros, o Žalgirio centrui pasakyta dažino gintis. Tai yra tikrai viena iš geresnių opcijų rytui kurti. Kolumas nutraukė, perdavimo greit taimą, polime 2 plus 1. Ta sulūžusi ataka, ta situacija, kai tiesiog buvo išmuštas kamuolys. Sako viską, ką tu gali. Išlikinga yra jiems. Čia dar ir gynyboje. Geras Taylor epizodas. Vėl laisvas koridorius. Margiris Normantas, Kendeilui, Makalumui. Makalumas arčiau krepšio. Pražanga ir du taškai. Bet gynyboje Makalumas daugiau duoda. Normantas prasimėsia ten kamuolį. Du margo taškai. Ir kurti kažką puolime. Dekavičius iš vidutinės distancijos. Taiklus metimas. Štai jis ir vėl savo padarė. Wow. Dar vienu varmu ir Evaldu Kairiu. Ryto startinis penketas. Atidaro ir antrąją rungtynių pusę. Elvaras Fridrichsonas pradėjo rungtynės taiklių tritaškį. Po pražangos prieš Elvarą Fridrichsoną. Turbūt taip. Čia lygiai verčia taškus iš pokrepšio. Finalo serijos rungtynėse. Giedratis po legalinę liniją. Butkevičius iš kampo. 3 taškai. Pamatysim metimą per rankas. Ir Edgaras Ulanovas. Žalgirio kaputo. Makalumas atakuoja Giedraitį. Radzevičius, Jesmi Doramu. Doramas iš toli metimas netaiklus, bet kamuolys suranda kelią krepšiną. Išgyriau Dovį ir Dovį. Tai vat tai situacija mes patėm Dimšos veiksmuose tai. Butkevičius pusantro metro po tritaškio. Ujujui. Masiulį 5 sekundės atakai. Ignas Brasdeikis apeina Masiulį, perdavimas į aikštės kampą iš... Kažkas gal kryptelėjo čiurną, ne? Nemanau. Brasdeikis per uliats. Eip, pagodina Giedraitį. Kairys padeda Fosterį. Goranas, pagavimas, metimas, lygų. 70. Žiūri. Žiūrės, jeigu pavyks prasiveršti arčiau jo. Ta ir pavyksta padaryti. Ir ta daro sėkmintę. Tiesiogiai stebim. Kulminacija. Visų trinerių. Visų veiksmų. Duoda metimą Taylorui. Taylors vėl atakuoja Goremą. Prieš tai rado pražą. Bet dabar tiesiog atranda 2 taškus. Nors kiek. Paskutinė minutė. Taylors. Aisė. Karščiau negu karšta, Isaiah Taylor'as sukala paskutinę vinį į Vilniaus ryto karstą šioje finalo serijoje. Būtent Isaiah Taylor'as ir Arnas Butkevičius uždaro šitą finalo seriją. Ulanovo. Žiūrėkite, kokia emocija. Kauno Žalgiris 30-ajame jubiliejiniame BCFL KL pirmenybių sezone susigražina čempionų taurę.